Sveiki, sveiki, brangų žiūrovai. Ar esate pasiruošę kraują kaitinančiai adrenalino dozijai? Ar ši kova šiandieną prognozuojama tarp numerio 1 ir 7? Todėl nebetampau jums nervų ir startas! Sveiki, sulaukę naujo žaidimo. Puikus startas. Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 11. Priekyje numeris 4. Wow. Greta bėga numeris 6 ir 3. Oho. Aplenkęs visus dalyvius į pirmą vietą įsiveržė numeris 3. Nuostabi kova, nuostabi. Nagi, jūs tik tai pasižiūrėkite. Įveikus lygiai pusę trasos, pirmieji bėga dalyviai, kurių numeriai 3 ir 4. O na, jo parasete mašete. Pirmin, pirmin. Ką mes matome? Į priekį veržiasi numeris 11. Puiki kova, puiki kova. Kokia nereali kova. Žiūrėkite, numeris 4 vejasi numerį 3. 300 metrų iki finišo. Nedrįstu daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 11. Taigi pirmą vietą laimi numeris 11. Antra vieta atitenka numeriui 4. Trečią vietą laimi numeris 3. Stulbinančiai gražus finišas, svaiginančios lenktynės. Žirgai vis dar dega lenktynių įkarščių, o jūs jau turbūt skaičiuojate savo laimėtus pinigus. Tapk laimėtoju, pirk bilietą ir dalyvauk kitose varžybose.